Sveiki, mėly knygos bičiuliai. Kviečiu dar akimirką pabūti su mūsų miesto televizija ir laida su knyga. Šį vakarą pristatysiu jums naujas knygynuose pasirodžiusias knygas, kurias vienyje tai, kad jų autoriai žymus 19-20 amžiaus pradžios rašytojai. Hermanas Hesė, Tomas Manas, tai tik keletą šį vakarą nuskambėsiančių pavardžių. Likite su mumis, atidžiai klausykite ir nepamirškite dalyvauti mūsų konkurse. Leidikla Versus Aureus pradėjo leisti dar vieną seriją Vakaro knyga. Jie sudaro klasikos fondo leidiniai, priskiriami prie vertingos populiariosios literatūros. Pirmojoje serijos knygoje dvi žymaus rusų poeto ir klasiko Aleksandro Puškino apysakos Pikų dama ir Kapitono duktė. Šie kūriniai tai savotiškas žvilgsnis į praeitį, į tikrus istorinius įvykius ir kadaise gyvenusių žmonių likimus. Apysaka Pikų dama pirmą kartą išspausdinta 1834 metais. Aleksandras Puškinas yra sakęs, kad kūrinio pagrindas neišgalvotas. Senė grafienė tai Natalija Petrovna Golicina, kadaise gyvenusi Paryžiuje. Viskas prasidėjo nuo to, kad jos anūkas Puškinui pasakojas, jo kartą jis prasilošęs ir atėjęs pas senelę prašyti pinigų. Senelė jų nedavusi, bet pasakiusi tris lemtingas kortas. Anūkas jos paklausęs ir atsilošęs. Apysaka Kapitono duktė pirmą kartą išspausdinta 1836 metais. Rašydamas šią knygą, Aleksandras Puškinas panaudojo surinktą istorinę folklorinę medžiagą ir pauralėje užsirašytus pašnekesius su Pagačiovo sukilimo liudininkais. Ir šioje apysakoje vyrauja autentiškas istorinis fonas,